Labas vakaras, jūsų dėmesio penktadienio žinių laida. Šiandien paminėtas Jono Totoraičio vardo suteikimo mokyklai dešimtmetis. Marijampolietė kūrėja Onutė Surdokinė originaliais eglutės papuošalais pradžiugins artimuosius ir draugus. Parodoje Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje atspindėta Lietuva pirmojo pasaulinio karo metais. Jono Totoraičio mokykla jau 10 metų vadinasi šios iškilios asmenybės vardu. Progimnazijos bendruomenė šią datą paminėjo prisimindama Jono Totoraičio asmenybę, jo nuveiktus darbus ir svarbą mūsų kraštui. Jono Totoraičio progimnazijos bendruomenė minėjo 10 metų Jono Totoraičio vardo suteikimo mokyklai jubiliejų. Garsaus Sūduvos krašto žmogaus, kunigo profesoriaus istoriko Jono Totoraičio vardas šiai mokyklai suteiktas 2004 metais gruodžio 17 dieną. Mokykla labai didžiuojasi gavusi šį vardą, bet su vardu atėjo ir įsipareigojimai. Šis garsus žmogus puoselėjo vertybės, tautiškumą, pilietiškumą, religinės vertybės, raišką žmogaus. Ir tiesiog mokykla su šiuo vardu priėmė ir šiuos įsipareigojimus toliau ugdytiniams puoselėti tikrasias vertybės. Manau, kad šios vertybės tikrai yra mokyklos kertinės, kad vaikai išėjo iš Totoraičio mokyklos, progimnazijos, jie baigė, pasižymi išugdytomis vertybėmis. Šventinėme renginyje buvo prisimintas Jono Totoraičio gyvenimas, jo nuėtas kelias, puoselėtos vertybės ir nuveikti darbai. 1885 metais Jonas Totoraitis išlaikė egzaminus į antrąją Marijampolės gimnazijos klasę. Gimnazijoje baigė 5 klases, tiek mokslo užteko, norint stoti į kunigų seminariją. Jisai prilygo Basanavičiui, Kudirkai, todėl kad iš tikrųjų mūsų valstybės, mūsų tautos istorijoje nuėjo gana ilgą ir kilnų kelią. Buvo ne tik tai kunigas, ne tik tai istorikas, profesorius, bet iš tikrųjų labai domėjosi, labai rūpinosi mūsų tautos praeitimi ir ne tik kaip istorikas, bet taip pat ir kaip to laikmečio gyvenęs žmogus, iš tikrųjų dalyvavo aktyviai kuriant Lietuvos valstybę, pasitarnau rašydamas istorijos vadovėlius, kurdamas gimnazijas lietuviškas, jam teko įkurti 4 gimnazijas, viena iš jų tebeveikianti ir šiandieną Marijampolės Marijonų gimnazija. Taigi iš tikrųjų nepaprastai kuklus, nepaprastai taurus, nepaprastai dvasingas žmogus, kuris tikrai davė mums ir mūsų kraštui labai daug. Todėl Jono Totoraičio vardo mokyklos pedagogai stengiasi, kad mokiniai žinotų, kuo svarbi buvo ši asmenybė Lietuvai, mūsų kraštui ir jiems, kaip ateities kartoms. Šis 10 metų vardo turėjimą šiai mokyklai tiesiog suvienijo bendruomenę. Labai daug pokyčių įvyko struktūros pertvarkoje. Mokykla tapo pagrindinė mokykla, po togi progimnazija. Mokykla kūrė 2 kartus jau savo simbolius, atnaujino juos. Mokiniai turėjo netiesioginę informaciją gaudami per veiklą susipažinti su šiuo žmogumi. Buvo sukurtos emblemos, uniformos dalinės, vėliavos, po kuriomis mes eidami iškėlę aukštai didžiuojamės, kad esame šio vardo mokykla. Praėjusį penktadienį Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje atidaryta paroda Pirmasis pasaulinis karas ir Lietuva. Iš Vytauto didžiojo karo muziejaus fondų surengta paroda atspindi karo žiaurumą ir beprasmiškumą.
Prieš 100 metų prasidėjo pirmasis pasaulinis karas. Jo kovose per 4 metus žuvo 21 milijonas įvairių tautybių žmonių. Vienam žiauriausiam karui atminti skirta prezidento Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje atidaryta paroda. Jis surengta iš Vytauto didžiojo karo muziejaus fondų. Jau pirmosios parodos nuotraukos rodo, koks tai buvo žiaurus ir beprasmiškas karas. Tarp įdomesnių šio karo istoriją apžvelgiančioje parodoje eksponatų Dano Ivaro Henikseno laiškai ir piešiniai. Labai įdomu asmenybė, pats Danas, gyvenęs dabartinėje Jutlandijos pietuose ir būtent kuri priklausė Vokietijai, todėl kaip Vokietijos karys turėjęs dalyvauti mūšiuose ir dalyvavo rytų fronte, na ir tuo pačiu metu lankėsi Lietuvoje ir, kas svarbiausia, lankėsi ir pačioje Marijampolėje. Apie tai yra aprašę savo laiškuose, vieno ištrauką galima matyti kabančią pas mus ir paskaityti, kaip tuo metu atrodė Marijampolėje. Taip pat yra jo piešinių, nes jis paliko nemažą kiekį piešinių, būtent iš pirmojo pasaulinio karo gyvenimo ir pirmojo pasaulinio karo gyvenimo Lietuvoje. Paroda supažindina su karinė amunicija, tuomete primityvę mūsų akimis žiūrint aviaciją. Ekspozicijoje pristatyti ir žymus lietuviai dalyvavę pirmojo pasaulinio karo kovose. Yra piešinys, būtent pasirodo pirmojo pasaulinio karo metu, dar aviacija tik tai kūrėsi ir aš tikrai nežinojau, pasirodo, kad aviacija buvo naudojama ir Lietuvos mūšiuose, ir Kaunas, būtent 1915 metais gegužės mėnesį buvo bombarduojamas, ir kas įdomu, buvo bombarduojamas ne iš bombonešių, nes tais laikais jų nebuvo, o būtent naudojamas taip vadinamus cepelinus. Taigi, kaip jie atrodė ir kaip tas mūšis atrodė, galima matyti iš piešinio. Pirmojo pasaulinio karo metais kažkur apie 70 tūkstančių lietuvių dalyvavo įvairiuose, na, tuometinių imperijų ir valstybių kariuomenys, ir Jungtinės Amerikos valstijose, ir Prancūzijoje, ir Vokietijoje, kas be ko, ir Rusijoje. Na, žymiausiai iš jų yra, galbūt būtų Steponas Darius ir generolas Žukauskas. Prasidėjus pirmajam pasauliniam karui, lietuviams įsižiebė viltis pradėti politinę kovą dėl Lietuvos nepriklausomybės, kuri ir buvo įtvirtinta 1918 m. vasario 16 dieną nepriklausomybės aktu. Jo kopija eksponuojama parodoje. Paroda Pirmasis pasaulinis karas ir Lietuva Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje veiks iki vasario 9 dienos. Kultūros centras švenčių laukia net su 15 eglučių. Jas papuošė savivaldybės moksleiviai. Žaisliukus gaminė iš popieriaus, siūlų, odos, medžio ir kitokių medžiagų. Tai gražiai jau 7 metus besitęsianti tradicija. Technologijų mokytojų metodinis būrelis kartu su kultūros centru jau 7 metus rengia kalėdinį projektą. Įvairių savivaldybės mokyklų moksleiviai patys gamina žaisliukus ir jais papuošia kultūros centre pastatytas eglutes. Šiemet čia kalėdomis kvepia 15 žaliaskarių. Žaisliukai patys įvairiausi. Tiesiog popieriaus panaudojimas, vėlgi žiūrim naujom formom ir iš odos, audinio, siūlų, patys įvairiausi medinukai. Tikrai negali blėsti, todėl kad iš tiesų kūrybiniai darbeliai jie negali išblėsti. Mes 15 turime ugdymo įstaigų ir kiekviena eglutė savaip yra kūrybiška, graži ir tie sprendimai priimti tikrai labai įvairūs. Mes paėmėm modeliną ir su kepimo formelėmis spaudėm formeles. Paskui mes išsikirpom iš servetėlių raštus ir juos priklyjavom. Tada mes turėjom labai gražaus blizgaus šniurelių ir jį mes pririšom kaip kaspinėlį ir pridėjom rutuliuką, kad būtų daug, kad gražiau, kad būtų atrodytų puošniau. Iš medžio fanieros paskui nudažėm baltai, kad akvariliniais dažais, kad būtų gražiau ir kad atspindėtų žiemą, kad sniego, po už lango sniego nėra, tai kažkaip pažiūrėti šitą glotį atrodo, kad vis taip pačiai. Per tiek metų šį idėją neišblėso, atvirkščiai. Vaikai kas net nustebina išradingumu ir fantazija. Niekada nebūna įprasta. Iš tiesų, kiekvieni metai yra viskas nauja. Tai mes labai džiaugiamės, kad per visus metus sugebam sukurti ir tos mūsų eglutės kiekvienais metais atrodo vis kitaip. Ir labai džiugu ir negalim nieko išskirti, nes prie kiekvienos prie eglutės tu matai tikrai visiškai kažkokį tai
idėją, kažkokį originalumą, tikrai labai džiaugiamės visom. Žaisliukus kūrę moksleiviai sako, kad gražūs ir parduotuvėse siūlomi papuošimai, tačiau gražiau ir smagiau eglutę puošti pačių pasigamintais žaisliukais. Šilčiau kažkaip taip, nu žiūri, tai kažkaip gražiau būna, nes tenai tie paprasti žaisliukai, tai kažkaip tokių jaukumo nesuteikia. Svarbiausia, kad jie padaryti iš meilės. Šilčiau atrodo ir rankų darbas, tai vis dėlto šilčiau, nu ta prasme, švelniau, meiliau atrodo, eglutė, jau kai nusiperki, tai nu, irgi gražiai atrodo, bet ne taip, kažkaip jausmas kitų. Šios eglutės kultūros centrą puoš iki trijų karalių, o papuošimo autoriai kviečia visus pasižiūrėti, pasigrožėti ir galbūt atrasti idėjų sau, kaip paprastai, bet originaliai pasipuošti eglutę savo namuose. Marijampolietei Onutei Surdokiniai metas prieš kalėdas pats darbymetis. Be daugybės kūrybinių užsiėmimų ji dar kuria ir originalius žaisliukus eglutei. Moteris pasakoja, kad šis daug kruopštaus darbo ir laiko užimantis užsiėmimas, kuris suteiks daug džiaugsmo žmonėms, jai didžiulis malonumas. Žinomai karpinių meistrai, liaudies menininkų klubo mūza vadovei, kultūros centro specialistai Onutei Surdokieniai prieš kalėdas darbų netrūksta. Be tiesioginių pareigų ji dar randa laiko ir kalėdinės puošybos idėjoms realizuoti. Šiemet Onutei kuria žaisliukus eglutei. Ši mintis gimė norint prieš kalėdas savo ir kitų namus papuošti originaliai. Todėl dabar kiekvieną laisvą minutę moteris skiria vienetinių žaisliukų kūrybai. 2 mėnesiai jau tuo nepaprastai sergu ir vaikštau po visas parduotuves ir ieškau įvairiausių smulkių detalių. Na, pirmiausia, kalėdoms ir puošybai, tai visada labai dera auksas, sidabras, na, paskui barkatas ir tokių spalvų, tokių mezginių, tokių karoliukų ir visokių kitokių detalių susirenko. Pripažįstu, tai yra brangus malonumas. Kiekvienas žaislas vienetinis ir originalus, kuriamas specialiai žmogui, kuriam jis bus skirtas. Kūrybinis procesas kruopštus ir ilgas. Vienas žaisliukas gimsta per maždaug 6 valandas. Turiu tą burbulą, tą ruošinį ir iš karto aš matau žmogų, kam aš norėčiau tai jį paskirti, kad jisai būtų na, tiesiog tik asmeniškai jam. Tai didžiuosius tuos burbulus puošiu prabangiom medžiagom ir po to, žodžiu, dedu ten mažas detales, bet ir įrašau ir to man brangaus žmogaus vardą. Yra baltieji mano tie vienetiniai dar burbulai, tai jie irgi tik tai šiems metams skirti ir kai mes žinom, kad šiemet yra avino metai, tai aišku, aš turiu mažyčių tokių suvenyrinių gražių avinukų ir į tuos, reiškia, skaidrius burbulus aš juos įmontuoju ir juos, reiškia, apipavidalinu vėlgi tais mezginiais, blizgučiais mezginiais. Toliau kita tema tų mano vienetinių žaislų yra su angelais, nes angelas tai yra tas jau amžinasis kalėdų atributas ir kurio tikrai visada reikia. Onutė Surdokinė pasakoja, kad žaisliukų kūrimas jai didelis malonumas, ypač žinant, kad jie atiteks brangiems ir artimiems žmonėms. Man ypatingai prieš kalėdas arba per kalėdas, kai aš keliausiu pas savo draugus, aš nebūsiu nepaprastai laiminga, kai aš galėsiu įteikti savo mylimiems žmonėms originalias dovanas. Taip, užsuktas tas laikrodis, kad man paprastai aš nepavargstu, nors miegu šiek tiek mažiau negu įprastu laiku, bet ypatingai atsisėsti vakare ir sukurti tą iki galo tą kūrinį ir pamatyti naktį rezultatą yra nepaprastai nuostabu. Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną.
Tie, kurie nespėjote pamatyti visų žinių, tai galite padaryti mūsų internetinėje svetainėje adresu marijampolės.tv.lt. Šią informaciją laidą ir baigiu, su jumis atsisveikinu linkėdamas gražaus savaitgalio. Sudie. Tai ir praėjo dar vieni metai. Marijampolės savivaldybė naujuosius metus pasitinka gana neblogai. Įvykdyti visi įsipareigojimai, žinoma, išskyrus biudžeto rinkimą, kadangi tą galėsim pasakyti tik paskutinėmis metų dienomis, tačiau visi darbai, kuriuos planavom, jie įvykdyti su kaupu. Tai mes džiaugiamės, kad tai dirbo mūsų miesto, mūsų kaimiškų seniūnijų žmonės ir padarėme kartu su administracija, su tarybos nariais tikrai gerus darbus ir tiek namų renovacijoje gavom apdovanojimą, taip pat gavom dar vieną apdovanojimą, kur buvo mūsų Europos Sąjungos pinigų įsisavinime vienas projektas buvo apdovanotas. Taigi iš to matome, kad pas mus dirba tikrai labai darbštūs, geri žmonės. Ir baigiantis metam aš norėčiau jiem nuoširdžiai padėkoti už gerą, sąžiningą darbą ir palinkėti jiem ir šiais metais baigiantis geros sėkmės, geros sveikatos jiems ir jų šeimoms, verslininkam, kad jie kitais metais galėtų dar geriau dirbti ir kad žmonės galbūt geriau uždirbs ir mes, manau, tada galėsim prisikviesti mūsų išvažiavusius marijampoliečius į mūsų miestą, kadangi turėtų kaip tik jau pradėti veikti ir mūsų laisva ekonominė zona. Taigi su šventėmis, mėlėji, gerų jums švenčių. Norėčiau palinkėti optimizmo, stiprybės, tokio veržlumo, inovatyvumo ir kuo gražiaus ir kuo ramiau šeimose sutikti šventas kalėdas ir, aišku, sutikti naujosius metus ir palinkėti tikėjimo savimi ir savo artimaisiais. '13 ES investicijos Marijampolės regiono projektams. Praėjusių 2007-2013 ES paramos laikotarpiu Lietuvai skirta daugiau nei 23 milijardai litų paramos. Daugiausiai paramos projektų administravo Lietuvos Respublikos ūkio ministerija. Metų pabaigoje rinkusi ir apdovanojusi geriausius ES paramos projektus verslo skatinimo, mokslinių tyrimų ir technologinės plėtros, turizmo, energetikos srityse. Marijampolės regiono geriausiai džiaugiasi ne tik apdovanojimais, bet ir pačia ES parama, be kurios nei tiek darbų nebūtų padaryta, nei regionas taip išgražėjęs. Be abejo, tai yra nemaži pinigai, kurie ateina iš ES. Mes tai labai džiaugiamės, nes savivaldybės biudžeto lėšomis mes tokių darbų padaryti nepajėgtume, kaip galima padaryti kartu su ES pinigais. Iš tikrųjų, šitų projektų dėka, ES lėšų skiriamų dėka, mes tikrai turime labai didelę naudą, nes tikrai mes patys, iš to, ką mes gaunam kokį finansavimą, mes tikrai negalėtume nesutvarkyti tų pastatų, nei juos pritaikyti, kad ir tam pačiam turizmui, taip patiems lankytojams. Manau, kad tai yra didžiulė nauda. Tai yra didelė galimybė bet kuriai įmonei, panaudojant savo dalį lėšų, pridedant Europos Sąjungos per projektus, turėti galimybę plėsti tiek technologijų prasme, tiek verslo plėtros, tai yra vat, parodos, tiek reiškiasi, žmogiškųjų resursų. Tai yra suteikta mums galimybė, neturint arba mažai turint savų lėšų, pridedant ES įsiplėsti savo rinkas,
plėsti kvalifikaciją žmonių, įsigyti naujas technologijas. 7-13 metų paramos laikotarpiu, kur šį 15 baigėsi, nes yra dar 2 metai užbaigti projektus, tikrai Lietuva labai išgražėjo ir regionai išgražėjo. Ir paveldo prasme daug objektų yra sutvarkyti, jeigu plačiaja prasme šnekėti. Viešosios paskirties pastatų, įmonės taip pat sugebėjo irgi pasinaudoti paramą. Visa tai kuria ir darbo vietas ir gražina mūsų šalį. Jeigu nebūtų buvę tos paramos iš Europos, tai Lietuva tikrai nebūtų tokia graži, kokia yra dabar. Ir kalbant apie Marijampolę, jūs turbūt ir patys matote, kad yra tikrai ir viešosios erdvės patvarkytos, ir yra nemažai verslo iš tikrųjų, kurie irgi sugebėjo pasiduoti paramą ir netgi gauti tam tikrų nominacijų. Tai tik rodo, kad na, čia viskas iš tikrųjų priklauso nuo regiono sumanumo, aktyvumo ir gebėjimo siekti savo tikslų, turint aiškią viziją ir toliau vystyti savo kraštą, savo verslą. Tai aš manyčiau, tikrai labai daug teigiamų buvo dalykų. Per 7 paramos metus Marijampolės regione įvairiose srityse finansuota 113 projektų, kuriems skirtas didesnis nei 166 milijonų litų ES struktūrinių fondų finansavimas. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas. Projektą įgyvendinam Lietuvos Respublikos ūkio ministerija. Šį mėnesį Jono Adomaičio firmos Gelumbei parduotuvėse esančiose Marijampolėje tęsiasi didysis nuolaidų ir akcijų maratonas visoms prekėms. Čia kainos krinta kaip snaigės kalėdų naktį, nuo 2015-ųjų mažiausios Lietuvoje. Sausį Gelumbės 20-mečio proga naujos akcijos, nuolaidos ir dovanos. Gelumbės netrukus minėsiančios savo 20-metį pagrindinė veikla – prekyba naudotais ir antikvariniais baldais, jų atnaujinimas. Taip pat prekiaujama buitinė technika namų apyvokos daiktais iš Vokietijos, Olandijos, Prancūzijos ir kitų šalių. Apsilankykite, nesigailėsite. Jau šiandien pasinaudokite nuolaidomis. Dėmesio, valstybės finansuojami ligonių kasų pacientai, kuriems atėjo eilė dantų protezavimui, kviečiami kuo skubiau kreiptis į dantų protezavimo bendrovę Prodenta. Ji įsikūrusi Petro Kriaučiūno gatvėje 206 kabinete. Pacientai, kuriems jau praėjo eilė, taip pat kviečiami kuo skubiau atvykti. Orų rubrika remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomi trumpalaikiai lietūs. Vėjas pietryčių krypties, jo greitis 4 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys apie 4 laipsnius šilumos. Rytoj diena bus debesuota, numatomi trumpalaikiai lietūs. Pūs pietryčių krypties vėjas 5 metrų per sekundę. Dienos temperatūra apie 5 laipsnius šilumos. Sekmadienis taip pat debesuotas, trumpalaikiai lietūs, vėjas pietryčių krypties 3 metrų per sekundę, dienos temperatūra apie 3 laipsnių šilumos.